radistai, naujas sezonas, 3 ant 4 arba 12 kvadratinių metrų. Kas tai? Mano vardas, vadink mane, mano tigras. Būsiu su tavim švelnos, būsiu tikras. Aš galiu būt gašlus, galiu būt nakalas. Ar žinai, koks šią naktų simato galas? Draugai, 3 ant 4 arba 12 kvadratinių metrų. Yra labai paprasta viskas. Nes 3 yra radistai dabar. 4 yra sezonas jau ir 12 ne kvadratinių metrų. Pašok aukščiau, ne? Stop su plokteliukais! O dabar... Radistai visą laiką buvo mano vaikystės svajonė. Nuo mažų dienų svajojau tapti radistu ir... Man radistai yra viskas ir... Aš jis myliu taip labai. Mes tai jaučiam. Mes tai jaučiam. Tu esi su mumis. Kas yra radistai? Google. Taip, gali jie pasisukrinti. O jeigu nežino, kas yra radistai, manau, žodynas atsakytų, ne? Kaip atsakytų žodynas? Dabartinės lietuvių kalbos žodynas pasakytų, kad radistai yra f***ingžiukis. Nesuėstu, aš noriu gauti litus tik vokeliais. Aš noriu žinoti, koks yra pats trumpiausias kelias. Yeah, how you feel it? Yeah, ready? One, two, here I come. The light is pressed once again upon sun. The music I'm fusing, you know how to use it. Abstract, no chance to refuse it. Bring it down. Kas yra jūsų įkvėpėjai? Klasikiniai hip-hopo atlikėjai. Jau gali pasigirti savo... Debiutinis albumas, ar žinau tai? Klausantis tavęs, neįmanoma suprasti, kad tu esi lietuvis. Daug labai skirto laiko yra muzikai. Tai tiesiog labai davė daug įtakos mano anglų kalbą, tai ką aš dabar turiu. Damn, I could rap all night long. Song at the song, gonna fuse my bomb. Back to the 80s saxophone. Helps me out with the microphone. Jeigu jūs važiuotumėt į negyvenamą salą, ką ten raštumėsiu? Internetą. Ką tu pasiimtum su savim? Aš modemą. Jeigu atvirai, tai aš jį pasimčiu. May 13 was my day to birth. In the universe I never felt worth. One for the treble, two for your ears. Bugging out for a world premieres. Relax, step into the room. Make a hands move, taking everything of you. My DJ's name is D-double-E. Move across theater like a science. Marking me, and it's finally robbing me. All I see, brothers wanna start with me. So take a last note to understand more. We game in the door like I don't know when I'm going back home. I'm just moving. You can promise it? I think you just convinced me. Žmogus legenda, kuris sugebėjo mano tėvus užauginti ir mane užauginti ir pralinksminti savo koncertu dabar. Tai yra unikalu. Povilaitis yra jūsų krikštatėvis. Nes Stasys Povilaitis yra rimčiausias, lyriškasis gangsteris, kurį mes pažįstam Lietuvoje. Jo dainuose yra visa meilė. Čia ir apskritai visoje šalyje. Ačiū! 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 Ačiū!